Didžiausio greičio rekordas su automobiliu turinčiu 2 litrų darbinio turio variklį buvo pasiektas dar 2011 metais. Ta kart Škoda Octavia pasiekė net 365 km/h greitį, o šis rekordas nėra pagerintas ir iki šiol. Šiandien mes ir kalbam būtent apie Škoda Octavia, tik pastaroji labiau skirta ne greičiui, o praktiškumui ir komfortui. Šiandien išbandome 2020 metais pagamintą Octavia, apdovanotą 1,5 litro benzininiu varikliu generuojančiu 150 arklio galių, kombinuotasis su mechaninė pavarų dėže, varantis ratai priekiniai, o į aplinką išmetamas CO2 vos 120 gramų vienam kilometrui, vadinasi šiam automobiliui taršos mokestis vis dar netaikomas. Škoda Octavia turi jau 4 kartas. Pirmoji pasirodė dar 1996 metais ir kadangi turėjo pakankamai aukštą patikimumo reitingą, jau nuo pat pradžių įsitvirtino, pirkėjų tarpe ir, aišku, mūsų keliuose. Nuo ketvirtoji karta, kurią matot šalia manęs, buvo pristatyta vos 2019 metais, o dabar jau yra 3 pagal populiarumą naujo automobilio pasirinkimas Lietuvos vairuotojų tarpe. Šį automobilį ir iki šiol galima įsigyti naujų transporto priemonių pardavimo vietose, o faceliftas vis dar nepasirodė. Toks modelis gali turėti net 11 skirtingų variklių. Gamoje benzinai, dizeliai, plug-in hybridai, mild hybrid sistemas turintys modeliai ir net su CNG dujų įranga, kas labai pravartu, jeigu pavyzdžiui esat pavėžėjęs. Pats silpniausias bus 1 litro benzinas 3 cilindrų su vos 110 arklio galių. Tuo tarpu galingiausias jau bus 2 litrų su 245 arklio galių. Benzinas, bet yra ir antras pasirinkimas galingiausio variklio. Tai gali būti 1,4 litro darbinio turio benzinas, aišku, kombinuotas su plug-in įkraunamo hybrido sistema. Toks modelis taip pat turės 245 arklio galias. Tai taip pat ir saugus automobilis. 2019 metais jis dalyvavo Euro NCAP saugumo testuose ir pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, o geriausiai pasirodė apsaugodamas viduje sėdinčius suaugusius keleivius. Jeigu ieško tokio modelio savo, užsukit į Autoplius.lt. Aišku, modelis labai populiarus, todėl natūralu, kad ir skelbimų turim šiuo metu labai daug. Yra benzininių, dizelinių, hibridinių ir net keletas modelių su dujų įranga. Nors modelio siluetas, žiūrint iš toli, pakankamai panašus į 3 kartos, žiūrint vien į priekį, pasikeitimų jau yra nemažai. Pavyzdžiui, paskutinis 3 kartos modelis turėjo 2 šiek tiek platesnius žibintus, dabar žibintas susiaurėjo ir tapo 1. Lygiai taip pat vidurinės grotelės šiek tiek išilgėjo ir truputį išplatėjo. Ir kažkokių kardinalių pasikeitimų neįvyko, iš esmės čia ta pati Škoda. Automobilio ilgis 4,69 m, pakankamai vidutiniškai, nei per ilgas, nei labai mažas tikrai. Prošvaisa 14 cm, tai visiškai standartiška lengvajam automobiliui. Iš detalių turim originalius 17 colių ratlankius, klasikinį chromo aplink langų sprendimą ir, aišku, stogo bagažinės laikiklius. Ir ko gero čia yra ta vieta, kada turėčiau jums papasakoti apie kėbulų pasirinkimą. Tokia Octavia galėtų turėti Hedgebeko kėbulą, universalo, kokį ir matote šalia manęs, ir egzistuoja dar vienas pasirinkimas pavadinimu Octavia Scout. Tai dažniausiai bus visų varomų ratų pavarą turintis modelis, pabrėšiu dažniausiai, bet ne visada, turės šiek tiek aukštesnę prošvaisą ir visuomet bus tik universalo kėbulų. O galas, man atrodo, bene moderniausiai ir šiuolaikiškiausiai. Turime šiek tiek didesnį nei 3 kartoje spoileriuką. Markės užrašą didelėmis raidėmis, nes, visgi yra ko didžiuotis. Siaurus ir pailgus ledinius žibintus, kurie man labai primena naujo 3 serijos BMW apverstus žibintus. Ir dar noriu labai pasidžiaugti, kad dizaineriai nesivargino daryti jokių nereikalingų duslintuvų imitacijų. Dabar 3 malonūs Škodos suteikiami elementai. Visų pirma, atsidarius bako dangtelį, kaip ir 3 kartos Octavijai, taip ir 4 kartos Octavijai, rasi tokį daiktą. Su jo galima nusigramdyti langus, kažką pamatyti iš arti, jeigu nedamatot mažų raidelių, ir pasitikrint protektoriaus gylį, nes kampe yra maži skaičiukai, kuomet įkišus į padangą gali matyti, kokio gylio yra protektorius. Ačiū Škoda. Antras malonus momentas, jeigu kažkur nuvažiavot, sustojot, reikia eiti ir lyja lietus, ne problema, Škoda jumis pasirūpins, nes duryse visuomet rasit skėtį, su kuriuo galėsit užsidengti nuo lietaus, nepaisant to, kad jis labai mažas, ir eiti savo susitikimą. Na ir trečias malonus momentas. Vienas iš dažniausiai pilamų skysčių į automobilį, ko gero, neskaitant degalų, yra langų skystis. Ir prieš tai darydami turime atsisukti bakelio dangtelį, kažkur pasidėti, atsisukti šito bakelio dangtelį, kažkur pasidėti, paskui jie pasimeta ir taip toliau, bet ne Škodai. Škodos dangtelis atsidaro ir tampa piltuvėliu. Taip ne tik neprilaistot, bet ir patogiau viską susipilat, trinktelit, uždarot kapotą ir keliaujat savais keliais. Atsisėdus interjerą iš karto matosi, kad dizaineriai nebandė patobulinti trečios kartos Škodo interjero, o perdarė viską iš esmės. Dabar čia atrodo gerokai moderniau, tiesa tas modernumas atėjo funkcionalumo kaina, mat didžioji dalis mygtukų buvo panaikinti ir perkelti į multimedijos ekraną. Aišku, apie tą mes dar pakalbėsim šiek tiek vėliau, bet bendras vaizdas man šiek tiek geresnis, bet iš esmės, na, toks pakankamai škodiškas. Turim įprastas spalvas, šviesias lubas, tamsią sėdynės, tamsią centrinę konsolę ir aišku keletas sidabrinės spalvos apdailų, kaip yra įprasta jau. Bet kokiu atveju mums svarbu ir medžiagų kokybė, tai vietos, kur dedu alkūnės, labai malonios. O, ir vienoje, ir kitoje pusėje, aišku, porankis truputėlį minkštesnis. Čia irgi detalių kokybė gerokai malonesnė nei trečios kartos modelyje. Ir čia netgi viskas neblogai. Aišku, einant žemyn jau prasideda pigesnės plastmasės, pažiūrėkime surinkimą. Kažkur mažytis traškutis slepiasi, bet šiaip tai praktiškai beveik nieks nejuda. Nuo sėdynės, nors ir gal atrodo pakankamai paprastai, tai yra tikrai ne pačios pigiausios komplektacijos sėdynės, nes jos būtų tiesiog praktiškai lygios tiek čia, tiek apačioje, dabar jos šiek tiek prilaiko iš šonų, prilaiko mano šlaunis ir atvirai pasakius, man jos yra pakankamai patogios, nes neblogai įrėmina, nėra labai minkštos, nėra labai kietos, kas iš tikrųjų yra pakankamai sveika žmogui. Šį kartą jos nėra valdomas elektra, bet čia labai daug vietos, tai gali sėdėti ir, pavyzdžiui, Ilgauskas ir gali sėdėti mano mažytė baba, nes sėdynės galiu prisislinkti labai arti ir susikelti labai aukštai. Tai iš esmės turbūt ką noriu pasakyti, kad patogią poziciją pakankamai greit turėtų rasti dauguma žmonių, nes gerai reguliuojasi ne tik sėdynė, bet ir vairas, kurį galiu tiek kilnot, tiek stumdyti į visas pusės. Plus abi priekinės sėdynės yra šildomos. Na, dabar perkim prie multimedijos. Šį kartą turim šiek tiek didesnę multimediją iš dviejų galimų 10 colių įstrižai, nes to jos dydžio tikrai pakanka, prastesnėse komplektacijose bus truputėlį mažesnė. Tai multimedija funkcionalumu tikrai nesiskundžia, čia yra Apple CarPlay, Android Auto, šiaip Bluetooth sąsaja telefonui, navigacija, įvairūs nustatymai, raiška gera, greitis, mano galva, irgi labai geras, tai čia nei turiu, nei noriu kur kabinėtis, iš esmės su multimedijos valdymu viskas labai gerai. Na, o kalbant apie klimato kontrolės valdymą, tai čia ir noriu, ir galiu kabinėtis. Visų pirma, automobilis turi 2 zonų klimato kontrolę, kas iš esmės jau yra neblogai. Ir jeigu mes norim padidinti arba sumažinti temperatūrą, viskas yra kaip ir irgi neblogai. Fizinių mygtukų mes neturim, bet turim vieną juostą, kurioje visuomet matom tiek vienos, tiek kitos zonos temperatūrą ir galim padidinti arba sumažinti. Ok, bet jeigu reikia padidinti pūtimo intensyvumo, čia jau atsiranda daugiau paspaudimų. Jeigu aš vairuoju, turiu paspausti ant klimos mygtuko, tada ant klasikinio oro kontrolės meniu ir tada jau turiu didinti arba mažinti. Tai mano galva čia yra bent jau 2 paspaudimais tikrai per daug. Vairuotojo rodmenys yra skaitmeniniai. Galima pasidžiaugti to, kad jie skaitmeniniai bus absoliučiai visose komplektacijose. Ekonominės klasės automobilių tai yra pakankamai retas dalykas. Pats ekranas ryškus, greitai veikia. Pakankamai neblogos, bet gal šiek tiek nuobodžios vizualizacijos, visgi čia yra Škoda. Galima individualizuoti informaciją, kurią norit matyti, nuo važiavimo iki saugumo sistemų, iki muzikos informacijos ar visa kita. Plus yra net kelios skirtingos vizualizacijos, kurias galit keisti ir patys. Tai reiškia, galit turėti spidometrą ir tachometrą, galit matyti tik tai greitį, galima persikelti navigacijos rodmenys, jeigu naudojamės automobilio navigaciją. Žodžiu, ekranas geras, greitai veikia ir yra patogus. Na, vairas ta vieta, kur Škoda nusprendė pasielgti šiek tiek kitaip negu visi kiti. Dažniausiai vairai turi, kaip aš sakau, 3 atšakas. 1, 2 ir 3 žemyn. Šį kartą 3 atšakos neturim ir čia yra tiesiog kiaura vieta. Nežinau, ar nuo to vairas pasidaro gražesnis, čia ko gero reiktų spręsti kiekvienam individualiai. bet kad patogu čia bus laikyti rankas ilgoj kelionėj, tai ko gero yra faktas ir tokia galimybė turėti yra faina. Iš esmės vairas apsiūtas oda, malonus lietimui, nei labai storas, nei labai plonas, šį kartą nešildomas, bet toks automobilis galėtų turėti vairo šildomą. Na ir aišku, jis yra multifunkcinis ir tik tai eilinį kartą galiu pagirti Škodą už patogų multifunkcinį valdymą. Na, o priekinės interjero dalies apžvalgą, kaip visada, užbaigim dėtuvėm. Tai duryse dėtuvės man labai patinka, čia ne tik tilps bent jau 1,5 litro butelis ir dar kažkiek kasdien vežiojamų daiktų, lygiai taip pat kitoj pusėj. Kairiai vairo pusėj turim mano labai mėgstamą dėtuvėlę, pažiūrėsiu, ar čia telpa mano telefonas. Ne, netelpa, bet ko gero piniginė tikrai tilptų, nes ta dėtuvė pakankamai nemaža. Toliau, 2 puodelių laikikliai, kurie užsidaro, man tas labai patinka. Mažytė dėtuvėlė čia, kur ko gero gal būtų galima pasidėti automobilio raktelį. Aš dabar tai ir išbandysiu. Raktelis puikiai telpa. Toliau, dėtuvėlė čia, telefonas turi bevielio įkrovimo funkciją, plus yra 2 mažosios USB C jungtis. Viena dėtuvė štai čia, tikrai sąžiningo dydžio, įdedu automobilio vadovą ir dar lieka sočiai vietos. Na ir čia mūsų dėtuvės. Ai, atsiprašau, dar turim porankį, kuris yra štai tokio gylio. Dabar atsisėdau į galą, kaip visuomet sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju. Tai atsisėdus pakankamai į patogią poziciją. Mano kojom vietos lieka dar maždaug centimetras, mano galvai gal kokį 1,5 centimetro, bet turint omeny, kad turim panoraminį stoglangį. Jeigu jo nebūtų, galvai vietos būtų truputėlį daugiau. Mano pėdom vietos sočiai, transmisijos tunelis yra pakankamai milžiniškas, pabandysiu per jį persikelt. Na, persikelus, sakykime, vietos šiek tiek yra, bet į labai ilgą kelionę trise važiuoti nenorėčiau, nėra labai patogi vieta. Toliau turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Už kiekvienos sėdynės dar turim ir po mažą kišenėlę telefonui. Telefonas nenuslys gilin, bet ką nors pasižiūrėti pavyks gal nebent taip, nežinau. Toliau turim porankį su 2 puodelių laikikliais ir viena labai keista vieta, kur irgi turbūt galiu įstatyti savo telefoną, bet nežinau ką su juo veikti. Toliau turim skylę, kuri mums padės vežti ilgą krovinį ir važiuoti keturiese. Langą, kuris atsidaro iki pat apačios. Na ir turim porą kabliukų pasikabinti kokiam nors švarkui. Na, o dabar bagažinė. Jos talpa 640 litrų ir Škoda nebūtų Škoda, jeigu nebūtų didžiausia klasė. Pavyzdžiui, Corolos universalo beveik 600 litrų, Golfas apie 610, žodžiu, Octavia karaliauja. Dugnas yra dvigubas, čia iš tikrųjų telpa nemažai kasdien vežiojamų daiktų. Šiek tiek geresnėse komplektacijose tą dugną dar galėtumėt pasikelt į viršų. Tokiu atveju jūsų dugnas taptų visiškai lygus, netgi ir atlenkus sėdynės. Šį kartą kitos galimybės nėra. Turim tokį pakankamai nemažą bortą, kuomet tą krovinį reiks pakelt ir tik tai tada įstumti. Plus, jeigu turėtume dvigubo dugno galimybę, šitas dalykas irgi telptų po dugnu. Dabar turim 4 iš tikrųjų tvirtus, aukštai esančius kabliukus pirkinių krepšeliam, porą dėtuvų šonuose, 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui. Na ir turbūt daugiau nieko ypatingo. Na, o kadangi dar modelis šiuo metu yra pakankamai naujas, apie kažkokias problemas nepasakosim, jos dar tik tai paaiškės bėgant laikui. Bet leidžiamės kelią. Nu, išvažiavus į kelią pradėkime nuo pokalbio apie valdymą automobilio mieste. Nepaisant to, kad automobilis ir jausmiškai nemažas, ir skaičiai tą pasako, visgi jisai beveik 4,70 m ilgio, bet iš tikrųjų valdyti automobilį mieste paprasta dėl iš esmės 3 pagrindinių dalykų. Vienas, tai vairas sukasi labai lengvai, kas supaprastina tą manevravimąsi. Kitas dalykas, stabdžių jautrumas man labai patinka. Jie ne tik taip atrodo reaguoja taip, kaip ir norėtųsi, bet jie dar plius reaguoja ir į tai, kaip staigiai jūs paspaudžiat pedalą. Vadinasi, kuo staigiau paspausit, nors ir nelabai daug, automobilis labai staigiai stabdys. Tai šiek tiek padeda išvengti avarijų ir staigių atsitikusių momentų kelyje. Na ir paskutinis, kas liečia valdymo mieste elementas, kuris mane maloniai nustebino, tai yra labai mažas susisukimo spindulys. Aišku, jeigu lyginsim su automobiliais, kurie yra varomi galiniais ratais, tai tas spindulys galbūt šiek tiek didesnis, bet kaip modelis, kuris varomas priekiniais ratais, tai mane labai maloniai nustebino. Jeigu kalbėtume apie važiavimo užmiestyje, tai, na, situacija, sakykime, tokia per vidurį, škodiška. Įvažiuojant didesniu greičiu į posūkį ar važiuojant vingiuotais užmiesčio keliukais, modelis lyg ir stovi ant kelio, bet daug pasitikėjimo nesuteikia. Kėbulas lyg ir truputėlį suvirsta, bet automobilis neslysta. Tai nesijaučiu labai drąsiai, bet lyg ir viskas neblogai. Na, o kalbant apie komfortą, tai situacija visiškai kitokia. Žingsnis nuo trečios kartos modelio akivaizdžiai buvo padarytas į viršų. Automobilis gerokai komfortiškesnis. Kažkokius kelio nelygumus, šulinius, duobes važiuoklė surenka iš tikrųjų gerai. Kėbulas kažkokio stipraus smūgio negauna. Aišku, nebent pasirinksit labai didelį greitį, tada ko gero važiuojant per bet kokį kalniuką, kėbulas su bet kokiu automobiliu gaus smūgį. Vienintelis minusas, kurį galėčiau papasakoti apie automobilio važiuoklę, tai ko gero važiuojant didesniu greičiu, žvyrkeliu, duobėtu, atsiranda toks lyg ir važiuoklės lingavimas ar bangavimas, kuris nėra labai malonus, bet dažniausiai tokį automobilį žmonės perka nevažiavimui žvyrkeliais ir neasfaltuotais keliais, tai neturėtų būti didelė problema. Pavarų dėžė šį kartą mechaninė, ji turi 6 pavaras, sankaba net su benzininiu varikliu nėra labai jautri, tai ko gero net jaunas vairuotojas galėtų patogiai valdyti ir nelabai sudėtingai tokį automobilį. Pavaras jungiasi sklandžiai, tai čia ko gero net nelabai yra ką pasakoti, tik fakto dėlį dar paminėsiu, kad toks modelis gali turėti 6, 7 ir 8 pavarų automatinės dėžės, tai aš visada aišku ieškočiau tokio, kuris turi 8 pavaras, tai leis truputėlį sutaupyti kuro užmestį. Toks automobilis su 1,5 litro darbinio turo benzininiu varikliu ima apie 7-7,5 litro 100 km, priklausomai aišku jau nuo jūsų važiavimo stiliaus, ir mano galva tai yra pakankamai sąžiningas rezultatas, turint omenyje automobilio dydį ir tai, kad važiuojam su benzinu. Jeigu norit važiuoti taupiau, aišku, galite rinktis dizelinį modelį, kuris turės šiek tiek mažesnės sąnaudas, arba plug-in hybridą ir važiuoti vien elektrą, bet aišku reikia turėti omeny, kad vien už plug-in hybridą iš esmės jau sumokėsit daugiau, tai klausimas, ar tai atsipirks. Bet kokiu atveju mano galva būtent 1,5 litro benzinas yra pats optimaliausias variantas su tokiu modeliu, nes jis ir turi šiek tiek traukos, variklį jau nemažai metų, tai jis jau yra pakankamai patikimas, na ir sąnaudos ganėtinai neblogas kaip su tokiu automobiliu. Kas liečia matomumą, tai prieki viskas labai gerai, iš tikrųjų per veidrodėlius viską matau puikiai, priekinis langas irgi gan platus, vidurinis veidrodėlis kaba aukštai, tai netrukdo bendram matymui. Gale per langą matau viską, tiesa galiniai statramšiai truputėlį storoki, bet tai iš esmės yra ko gero vienintelė vieta, kur galiu prisikabinti. Na, o vertinant garsą, izoliacija su pakankamai dėkingoj situacijai, nes iš esmės čia yra 8 kartos Golfas su kitais rūbais, o 8 kartos Golfą aš vairavau maždaug pusę metų. Tuo pačiu 3 kartos Octavia šeimoje turim jau beveik 3 metus. Tai lyginant garso izoliaciją su praeita karta ir su 8 Golfu galiu pasakyti taip, garso izoliacija šiek tiek geresnė negu 3 kartos Octavijai, bet akivaizdu, kad Volkswagenas vis dar neleidžia Škodai padaryti to paties lygio automobilių, nes bent jau mano vairuotam 8 kartos Golfe First Edition tai buvo garso izoliacija pastebimai geresnė. Taigi, ar verta rinktis 4 kartos Škoda Octavia? Na, žinot, mano galva tikrai verta, nes vienintelis ir ko gero pagrindinis automobilio minusas yra tas, kad, na, tai Škoda ir jis blankus ir nuobodokas. Iš kitos pusės automobilis komfortiškas, talpus, praktiškas ir turint omeny gamybos metus turi labai gerą kainą rinkoje. Todėl, jeigu dar neišbandėt, važiuokit ir būtinai išbandykit. O aš, bičiuliai, šiandien su jumis jau atsisveikinu, kaip visada priminsiu palaikinti ir pasubscribinti mūsų kanalą. Na ir susimatysim maždaug po savaitės. Iki!